15 kartą Bitėnuose susirinko Vydūno pasekėjai. Kaip į didžiausią metų stebuklą visi suvažiuoja į stovyklą. Ką dar išgirs, pamatys, išmoks, brangi kiekviena akimirka. Juk savaitė netruks prabėgti ir teks išsiskirstyti. Išvažinės visi skirtingus miestus ir miestelius ir jau ten kiekvienas savarankiškai, taip kaip suprato ir išmoko stovykloje, skleis vidūnišką dvasią, gyvens ir savo pavyzdžių rodys kitiems, kaip mokė gyventi Vydūnas. Stovyklautojai įsikūrė Kazimiero ir Birutės Žemgulių sodyboje, iškeliama Vydūno draugijos vėliava. Ar šitos vėliavos simbolių šviesoj ir įsivešim tą šviesą iš čia. Stovykla atidaryta. Kas norėtume tarti kokį žodelį, prašom gal šeimininkai. Mielieji, sveiki atvykę dar kartą į Bitėnus, į savo didžius, kruopščius darbus ir į poilsį tam tikrą. Noriu palinkėti jums sėkmės šiais metais, o kad ta sėkmė jūs lydėtų, aš kreipiuosi į mūsų dievaitį Perkūną. O galingasis Perkūne, išvaikyk visus gražią savaitę, palaimink viduniečių darbus, jų visus planus leisk įvykdyti, kad jiems šių metų planai būtų pilnai įvykdyti ir kad išvažiuotų su gera nuotaika, su šypsena ir su saulės palyda. Tikrųjų, tai dabar mes metus skaičiuojam ne nuo naujų metų, o nuo Bitėnų iki Bitėnų. Toks mūsų girdai. Turbūt labai ypatingai mane taip kažkaip tai traukė prie šito Vydūno burtis ir Kiekvienais metais aplankoma Martyno Jankaus spaustuvė muziejus. Dėl pasiaukojančios veiklos lietuvybei jis tituluojamas patriarchu ir Mažosios Lietuvos prezidentu. Prieškario Lietuvoje Jankaus namai garsėjo kaip kultūros žmonių suėjimo vieta. 2003 metais dailininkų pleneru sueigos pas Martyną Jankų buvo atnaujintos. Po atviru dangumi slėnyje greta muziejaus pradėta sodinti paveikslų sodas galerija. Šių metų plenero tema – meilės laiškai Prūsijai. tai, ką mes nuveikėm pernai, kas čia dėjosi po tos Bitėnus, norim palikti muziejui irgi kaip tokia lauktuvė ir kaip dovanėlė, ar į fondus, ar gal. Tai požiūris buvo į paprastą valstybės pilietį, tai labai daug rodo apie valstybę, ar ne? Bitės draugija, jinai pasiryžta šitą spragą pildyti, ruošiasi laikraštį savo leisti, nelabai sekasi. Tai mes turbūt nėra. Atgaminti jo. Velniukas. O lenktynininko nedarė, žiūrėkite, Lyjant lietui, stovyklautojai dalinosi nuveiktais darbais.
naujai išleistomis knygomis. Šiandien šiek tiek mūsų šiauliečiai prisistatė savo vaizdų pagamintų. Kiekviena tauta turėdama savo kultūrą, savo kultūros pagrindais gali išlipti iš bedugnės. Ir žmonija taip pat yra organizmas, kuris skaidosi va dar į... Antrą kartą stovykloje įvyko susitikimas su rašytoja Bronė Savickienė. Ji pristatė savo ką tik išleistą knygą Nelieskit, pastatyta. Žinau, kad yra tikrai šito krašto šviesuolė, buvusi mokytoja lietuvių kalbos. Žinoma, praėjusi labai sunku kelią, apie kurį turbūt čia prisimins ir pradėjusi rašyti. Yra parašysi pagėgių himną, būdama tokio jau brandaus amžiaus, pati išmoko rašyti kompiuteriu, artimųjų pagalba. Vieni redaguoja, dar padeda, kiti maketuoja, treti leidžia ir kaip jinai pati sako ir dar pasakys, čia sudėjusi visas savo santaupas, visas savo ir dabar gaunamas mažus pinigėlius. Kaip ir kasmet, buvo tvarkomos Bitėnų kapinaitės. O kaimynai ką? Kaip anksčiau, daleiskim, mergaitės lietuvaitės nešioja ilgas kasas išseka. Aš nešu fotogėlį. Ir mes čia milžinas be kirvio vadiname. Plenero dalyviai mielai sutiko pamokyti visus norinčius save pažinti mene. Audronė Norevičienė, kuri turi tokią unikalią technologiją tapybos ant šilko ir Sigulė iliustratorė, ir keramikė, ir visokių kitokių menų mokėtoja ir žinovė. Ir taip pat. Ant šiurkštesnės pusės. Nosis užriesta kokia va ir lūpos, matai? Va šviečia. O čia lūpos, čia akis aiškiai matosi, čia nosis. Bet būtent anksčiau. Aišku, galima ir scenarijų pasidaryti. Čia Išbandę savo meninius sugebėjimus, stovyklautojai surengė šviežiai sukurtų darbų parodą aptarimą. Buvo išrinkti kūrybingiausieji. Atidarom šiandien parodą, kurioje atsiskleidžia mūsų pačių talentas kurti. Vydūnas yra sakęs, kad žmogus nėra toks gražus, niekuomet koks jis yra kurdamas. Čia tokių buvom apdovanoti, va tokies visi dalyviai, Sigutės akt piešinėliais. Tai tada išgirdau, kad norint išgauti spalvų kažkokį perėjimą ir va tą lyg melanžą, kad reikia berti druskos. Tai aš sudėjau jūrą kryžmus. Taip, bet čia kažkas pasakė, kad čia yra jūroje krintantis koralas. Ir Indulės suteigia, kad tai bilda. Nu, kas Indulė, pasakyk, ką nors. Visą čia pirmą vietą užėmė. Jūs pirmą vietą užėmė. Jaunieji stovyklautojai atstatė sugriuvusį lieptą per Bitės upelį. Jau gražiai filmuoja. Taip pat svečiavomės Rambyno regioninio parko direkcijoje. Parko vyrkultūrologė
Giedrė Skipitienė visus apdovanojo giliai kultūringų leidinėlių Rambynas. Ir jie čia savo gražiai gyveno, tokias giesmės vakarė čia savo giedojo, kad buvo gražu klausytis. O laikraštis toks giliai kultūringas. Pirmasis numeris, kovo mėnesį kitas laikraštis išeina. Prieš šventinį sueigos pas Martyną Jankų 145 gimimo metinių minėjimą ir plenero dalyvių darbų pristatymą Bitėnų kapinaitėse buvo pagerbtas Martynas Jankus ir jo bendražygis Vidūnas. Šiandien mes pagerbiam Martyną Jankų. Pagerbiam ir Vidūną kaip jo bendražygį. Oras sparnais, balsai nusileidžia į žmonių širdis. Čia jie apsako, iš kur jie pareina. Bet jeigu dirbi, vien tik norėdamas turtų susikrauti, tada tu iš anksto nuteistas. Tu sieki savo naudos, o ne tautos. Tenkinkis todėl vargšo vietą, nors ir būtų milijonų susikrovęs, vis dėlto juk elgeta esi. Ir vis būsi tautos gyvybės siurbėjas, o ne jos stiprintojas. Ziedi rūdzu varpā, deviņām ailītēm. Mani brāļi klētī taisā, deviņiem jārodiem. Mani brāļi klētī taisā, deviņiem jārodiem. Taisāt brāļi, ko taisāti, uztaisiet man istabiņu. Taisāt brāļi, ko taisāti, uztaisiet man istabiņu. Uztaisiet man istabiņu ar trejām durvām. Uztaisiet man istabiņu ar trejām durvām. Pa vienām saulē leca, pa otrām norietēja. Pa vienām saulē leca, pa otrām norietēja. Pa trešām esi